Va, dabar tikrai. Tai taip, šiandien antras pašnekovas, pokalbių buvėjas, subuvėjas po pertraukėlės Arnoldas. Arnoldas, pavardė Eimontas. Mano geras draugas. Ir taip kažkaip šiandien, ne šiandien, prieš kelias dienas pasiūliau jam pakalbėti. Jis šiandien sako vakare, šiaip jau miegoti turėjom ruoštis. Jis sako, Anksčiau pasiruoškim ir paplepėkim. tu dar ruošiesi mane kalbinti, sakau jo. Tai davai, sako dabar. Tai mes čia taip ekspromtu ir susitikom pusiau. Jo, ir man labai fainai kažkaip tai nuskambėjo. Tie žodžiai geras draugas, Geras toks draugas. tas, anas, ne kasdien išgirsi. Nu jo, šiaip nesikreipiu tave, ei, geras Ei, drauge. geras draugė, Nu. einame kur nors kartu. O. Tai va, tai aš tikriausiai žinai ir sakiau, aš nežinau, apie ką mes kalbėsim. Tai pirmas mano klausimas tau, tai va, kad pažiūrėti, apie ką mes čia galim kalbėti. Aš gal galiu užbėgti už tavo klausimus už akių ir tiesiog pasakyti kai ką. Jo, maždaug, kas būtų buvęs klausimas, Va gal yra tas ir kažkas, būtų ką tu buvę. norėtum papasakoti? Va, užlindau aš vadinasi. Nu tai važiuok. Tai galiu pasakyti, kad čia mano yra berods pirmasis gyvenime interviu. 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 Ne, buvai kvieskite daktarą. Melagi. Bet pas mane buvo atvažiavę, o ne aš Ah. kažkur nuvažiavę. Žinai, iš toksai galim čia pritemti, bet jo, bet aš tai skaitau, kažkaip galbūt neskaitau tenai, kad buvo pirmas, nes galbūt kažkaip ir nenorėjau, toks gal biškį per prievartą kažkoks toks jautėsi. Dabar jaučiu, kad norėjau kalbėti ir noriu kalbėti ir noriu, vat, yra toks no noras širdaus, o tenai buvo kažkas ne to, man biškį ten nepatiko. Jaučiau diskomfortą ten kalbėdamas, o čia man nuo minties, kad kalbėsiu, čionais buvo gera. Nu, yra gera. Buvo dabar, Buvo bus dabar gera. gera. Tai apie ką norėtum, gal jeigu dar Jo, tai vat aš kažkas tą yra. norėjau pasakyti, kad tą norėjau pasakyti. Ir kitas dalykas, kad buvo užėjęs jauduliukas ir praėjo. Galvoju, kad išsiliks. Bet pradingo, kai vat, per tuos krūmynus atvažiavai čionai ir atsistojai į priekį. Tai kažkaip žodžiu, nu, dingo. Tai dėl to labai, labai fain, labai džiaugiuosi, nes galbūt kažkaip tai būtų žodžius išspaudė mano, nežinau, tas jauduliukas. Kažką vis tiek būtų padaręs, matyt, nežinau. Tai va, pradingas jis dabar yra. Gal atsiras, o gal ir ne. Nu, priklauso nuo to, gal kažką ką paklausi. Nu, tikriausiai. Jeigu ką nors tai užkabins tokio, kur pats nedažnai judinu, tai matyt kažkas turėtų suvirpėti. Jo. Nu, tai va tą norėjau pasakyti. Aišku. Gerai, tai kas tada? Aš galbūt taip, kad negaišt laiko uvertiūram, kurias mėgstu daryti. Ir dabar jau darau. Tai kas tokio asmeniško tavo, kokiu yra vidinis išgyvenimas, kurį kažkoksai kaip tu save patiri kaip žmogų ir galvoji, kad tuo pasidalinti tau pačiam būtų gera. Vat kaip norėjęs įvardinti, kaip tu jautiesi šiuo metu ir apie jaudulį, turint galvoj, kad kažkas dar ir klausys. Ar neturint? Kas tavo viduje yra? Gali tai būti dalykas ir skaudus, ir dar nesvarbu koks. Ir Taip, taip. geras, ir euforiškas, bet tau tuo dalintis būtų gera va šiuo metu. Tai žinok, toks jausmas, kad mes kripto pasirašę esam. Nes kol tu krapšteisi su kamerytė prie vargšo jauno, liauno medelio, kuris dabar yra ten pritvirtintas, ko žiūrovai ir klausytojai nemato. Tai tau ten bebūnant, aš ir anksčiau šiandien pagalvojau, aplamai net nežinau, kad mes kalbėsim. Buvo mintis šita atėjus. Tai
Ir buvo prieš kelias dienas atėjus, tai žodžiu, tokia mintelė, kad... Dirgina man viškį variklio garsas. Tai čia toks išbandymas. Jo, čia va, viskas į tą įveina. Į tą tokį, nu vat, neveltai čia dabar burzgė man. Neveltai burzgė man padėšinė ir neveltai man kandai. Ne, čia buvo tylu, tylu šiaip. Čia buvo taip tylu, ta prasme, būtų įmanoma išgirsti skruzdelyčių tarškėjimą, plepalus. Ok, tai... Norėjau, aš šiaip naplamai norėjau anksčiau su tavimi tai pakalbėti, bet kažkaip užtaupiau. Nežinau kodėl, bet tuo metu tai užtaupiau. Ir norėjau pasidalinti tuo ir su tavimi, galbūt ir su daugiau žmonių. Ja. Savo patyrimu, vat, kaip žmogaus, kad man yra sunku tokiu būt. Turiu meni žmogumi. Aplamai sunku save... Sunku save patirti, galėčiau taip pasakyti. Per ką tai pajauti? Pajaučiu per tai, kad galbūt anksčiau nekreipdavau to dėmesio, bet po tam tikrų patirčių gyvenime iškylo tam tikri dalykai, kurie mane dabar labai užspaudė man. Mintis, galva, smegenis, protą, viską. Ir sukėlė kažkokį sunkumą, žinai, nes nebuvo išspręsti tie dalykai. Ir dabar viskas į vieną supolė. Ir nuo to jaučiu sunkumą. Viduje tokį, vat, ir galbūt gal su tuo beveik su nieko. Manau, vat, kad su tai, dabar vat, ir kalbu apie tai. Su pirmu žmogum, kuriuo dalinuosi, kad man sunku save patirti tokį kaip. O čia aš tik noriu dabar pasakyti, kad tu gali bet kuriuo momentu sakyti ir čia viskas tvarkuoja. Šitą klausimą nenoriu atsakyti, važiuojam kažkaip kitaip, bet mano, nu, žinai, mane kiek pažįsti. Jeigu ką mes su Arnoldu pažįstame, esam lygiai beveik 10 metų. Man rods, galim drąsiai teikti, kad 10 metų. Jo, tai... Žinai, kad man patinka kraftytis po tokias detalės kartais. Taip, žinau, man irgi patinka tuos dalykus pakrapštyti. Jo. Tai šituo klausimu tas detalės man būtų... Išgirdau tą, kad sunku save patirti, išgirdau tą, kad tam tikri dalykai sukuria tą sunkumą. Tai gal norėtum ir galėtum pasidalinti, kokie tie dalykai. Gal tada būtų ir lengviau ir tam žmogui, ir man to pačiu klausančiam ir bandančiam suprasti ar ne, nes čia jo. Taip, aš puikiai suprantu, ką aš jaučiu ir ką noriu pasakyti, bet jo. Iš alies klausantis taip, aš suprantu, ko klausi, tai. O, galima pavyzdėlį vieną pasakyti dabar. Jo, ir šiandien buvo tas apėmės noras tai daryti, bet dėl kažko nedariau, tai... Paskutiniu metu gyvenime yra toks pas mane užstrigęs dalykėlis kaip dainavimas, pavyzdžiui. Yeah. Jo, tai man sunku yra dainuot vien jau... Aš suprantu, labai norėčiau dainuot su draugais, va, tu šiandien buvo kelionė, atrodo, norės prisijungti, žinai, toksai, va, kartu, viską. Ir tai buvo suomi šudau, žinai, ir viskas, ta prasme, aš negaliu prasižiuoti. Yeah. Ir galvoju, dėl ko taip yra, tai visų pirma, ar visų antrą, nežinau, bet žodžių nemoku dažniausiai. Yeah. Tai vienas, lovį galėdamas, rengdamas, įstvarkydamas dalykus, besitvarkydamas, išmokau porą dainelių, tai vat jas dainuoja vienas jau. Aha. Aš labai didžiuojas dabar. Kokios savim, kad... dainelės? Kokios dainelės? Aha. O, to jau sekundėlę. Tai būtų Saulės kliošo Paskambink man. Ir Jessica's Shy. Nu, nesvarbu gal. Bliama, kaip svarbu dabar. Dabar svarbu, davai, pabūna. Kaip svarbu. Tuoj sekundėlę.
Eik, čia populiariausia daina. Na, koks skirtumas. Dar žinau, Jessica Shy kažką. Atlikėja Giovanni yra padaręs remiksiuką, toks populiariu. Aš tai žinok, nežinau. Nu, žinau ir Giovanni, ir Jessica Shy esu girdėt, bet aš tau tikrai nepasakysiu, nes nežinau. Ja. Aišku, nu, tai žodžiu, dėl ko vat, man patinka tas nezinuoti, nes ir žodžius jau mok, ir dar toks jausmas, kad mūsų balsai stampa su tais atlikėjais, atlikėjomis. Tai dėl to labai smagu ir kažkaip pramušo ir persilaužiu ir dabar galiu vienas tai daryti. O vat su draugais to neišėjim, aplamai kažkaip varžaus. Mes niekad neleidom šitų dienų šalia tave. Varžaus neleidot ir aplamai, nors ir žinodau, atrodo, žodis galėtų prisijungti, bet būdavo toks užstrigdavau. Tai vat yra kažkoks blokelis, žinai, ja. Užsidėjęs, kad negaliu to daryti. Ir nu, dar galvoju apie tai, tai kitas dalykas yra, kad aš anksčiau su tam tikrais draugais, tam tikroje būsenoje, tam tikras dainas dainuodau laisvai, žinai. Tikriausiai paveiktas dar tam tikros substancijos. Substancijos, abstancijos ar kaip kitaip pavadinti, bet stancija tai būdavo. Tai jo. Ir nu, matyt, nežinau, gal nėra tiekia be tų visų stancijų, žinai, to dažnai daryti, gal ir tas neleidžia pramušti, žinai, šitą. Nu, čia daug kas gali būti, bet aš manau, kad čia tokie pagrindiniai dalykėliai. Nu, pirmas pagrindinis, tai tas, va, kurio apie dabro ką tik pakalbėjom. Tai jo, bet norėčiau ir aš manau, kad pramuš man tai ir koks skirtums galų galia, žinai. Taip. Dėl to susiparinimo kažkokio. Tai... Yra dar kažkoks kitas pavyzdys, nes dabar iš šito, atrodo, kadangi klausiu apie tą tokį sunkesnį savęs patyrimą. Taip. Ir tu tai kaip ir sakai, kad išgyveni per tą, kad yra vat, momentai, kada atrodo, kad tau galėtų būti linksma ir tu norėtum pats savo tą linksmumą padaryti, nes žinai, kad tai tau šiaip norėtųsi daryti. Bet kažkas stabdo ir tada atrodo, kad nu, pats save kaip ir suvaržai čiutinė lygioje vietoje. Nu, čia apie tą linksmumą, tas pramogas kalbant, bet jo, tikriausiai kažkokia dar gal dalykai. Nu, taip, kažkokia kitas pavyzdys irgi būtų geras. Tai dabar kaip tik sugalvoju, pavyzdžiui, sunkiai emocijas išeina reikšti man. Aha. Jos sunkiai iš manęs išeina, labai sunkiai. Ir tam reikia stipraus stimulo. Kaip kokių gerų serialo vietų, jau tų tokių pikų, tu supranti, kaip tas žodis, kulminacijų, tu žinai, jau reikia pasiekti, arba šiaip stiprių kokių serijų, kad pramuštų, arba filmų jau tokių gerų ir kad man tiktų jie ir kad pramuštų, žinai, ta toks atrodo, yra kamštis, bet to gauna tokį stimulą iš aplinkos ir ten tu kaip pramuštai, oikti. Tai tu kalbi labiau apie tas tokias emocijas, kuomet galbūt... toksai jautrumas pagauna ašaras, drėksta, verkė ar nežinau, kažkas tokio aplamai. Tame aplamai čia būtų, pavyzdžiui, yra situacija, rodoma ar filme, ar seriale, ir aš tada pajaučiu save, pajaučiu, kad savo gyvenimą pajaučiu ir pajaučiu, dėl ko aš, tarkim, ar tai pravirkstu, ar su visu grūdenu, žinai, ko atrodo, galbūt norėjau tuo metu, vat, kai buvo ta situacija, vat, tokie, bet to nepadariau, žinai, ir atrodo, tas primena galbūt ir tad pramuša ir... Nėra taip, kad apsiverkiu baisiai, žinai, bet išspaudžia ne vieną šairę kartą, toks tai taip suima, žinai, šilta pasidaro karštą ir taip, žinai, atrodo tą sankupą ir emocinis vidurių užkitėjimas, pavadinkim, pramušo tą kamštį. Tai jo, tai va taip, nu va, kitas pavyzdėlis. Nu, aš tai tada galiu atspindėti, kad suprasti tiem, kurie klauso šiokį tokį kontekstą, tai... Aš Arnoldą, kaip sakiau, 10 metų pažįstu. Ir aš jo nemačiau verkiant. Ir negirdėjau dainuojant. Nors šiaip esam kalbėję labai jautriom temom, labai artimom, tikrai detalių viens apie kito gyvenimą žinom daug. Tai va tas... Ne tai, kad
kai tu pasakoji, aš tave net, ne, nu, man, žinai, nemačiau. Ir aš tave kažkada esu sakęs, kad man tave dainuoti išgirsti, kaip nežinau. Atrodo, ir dar tu pasakai, nu, gal kažkada išgirsi. Ir tokie uždėjo, ne, tokie kažkokie... Ir aš atrodo, eik savo, kaip nu, lauk. Dainuoja. O negali būti, kad man prisidėjo prie mano susivaržymų ir tas, kad tu dabar lauk labai stipriai. Gali būti, kad, gali būt, kad man kažkur įsirašė toksai, žinai. Suki, nu, tokius netiesioginį sukėliau. Mm. Ir tu, nu, kaip ir bijai pasišiukšlinti. Nes, va, op, iškart, žinai, vėl gilinėrim, nes kažkur yra, supranti, pas mane... susivaržymas toj vietoj, nes buvau dalykos kaip sakyt, mokomas, pratinamas daryti idealiai, žinai. Ja. Ir man dabar, aš, kadangi aš žinau, kad aš nebuvau pas profesionalų dainavimo mokytoje, ja. Aš nemoku profesionalumą jau ten maždaug, jau, žinai, tokio ja. Lygmenį dainuoti ir mane galbūt man tas suvaržo. Nes ja. Čia gali irgi šitas būti. Ja. Jo, manau, kad daug, man atrodo, dalykų ir tikrai visokių, gali būti, labai tokį gerą įstigelę užgavai, kad kartais nejučiom galim mes patys žmogui tokį barjerą pastatyti ir sakyti, ai, taigi aš nieko nedariau, nieko, viskas ok, bet nu, aš kai tą labai sureikšminu, tai tau tai tampa toksai irgi tampa reikšmingų įvykių, nes tu žinai, kad aš tą sureikšminu. Nors iš tikrųjų, tai čia mizeris iš vis. Čia toksai mizeris. Aš nebe... Ką mizeris reiškia? Mizeris reiškia nieknekis. Iš vis... Nieknekis, ta prasme, posmo. Aš iš tavęs negrindžiau posmo dainuojant. Nu, tai keli žodžiai buvo. Kokie tikrai, žodį, gal, žodis vienas žodį, kitas kažkas tenai miktelimas, nipkelimas. Bet posmo kokį bent sakinį, ne. Jo. Tai iš tos pusės, kad nu, žiūrint taip vat... kaip įsivaizduoju, kas gali nutikti iš tos pusės, vat, mizeris, kad, nu gerai, aš tave išgirstu ir viskas. Ir viskas. Nu, gali man, galbūt, arba gali būti, arba aš tiesiog nereaguoju, nes nieko nei šilta, nei šalta, arba gali būti jokinga, arba gali būti smagu, arba gali būti žiauriai gražu, arba gali būti gėda už tave, kad tu dainuoji. Dar gal susigalvočiau arba. Visais atvejais iš esmės nieko neįvyksta. Nes mes jas prisikūrėm lygioje vietoje kažkokį nesąmonį, dėl kurių visų pirma šiandien dabar kalbam. Na. O visų antra, aš tikriausiai, kad aš kažkur ten pasąmoningai parinasi. Na. Dėl tų šūdnikio. Jo. Šunšūdžio. Tai gal nėra taip, kad tu kažkaip... Irgi, aš dabar tau užmėsiu. Okay. Nėra taip, kad tu, nu ne tai, kad tau, bet tokį tavo pusę mestelis akmanėlį, okay. Tikriausiai šnekėjimui. O galima aš pabandysiu atspėti, kad noriu pasakyti. Davai. Nėra taip, kad aš savo pasakymu, kad nuo to varžausi, bandau išvengt aplamai šitą ir prisidengt kaip tokių dalykų. Ne visai tą norėjau ne pasakyti. Visai tą, ne? Tai, nu, aš šiaip tokį šoviau gimę staigiai į mintysę. Gali būti visai. Mhm. Aš tikrai nežinau, kas gali būti ir ko negali būti. Mesti tik akmenėlį. Bet mano... Tas toksai, kaip supynės čia gausis, nes tu man sakai, kad gali būti, kad mano sureikšminimas ir aš su to sutinku. Ir iš savo pusės aš galiu pasakyti, kad man tada kažkuo dalintis, kai sužinau, kad nu, aš draugą, kurį noriu kaip tik, nu žinai, norisi... jį kaip tik įgalinti, norisi, kad jam gera būtų ir su manim, ir tiesiog būtų gera. Ir žinau, kad aš nežinau, kaip jam pasakyti tai. O ką tu nori pasakyti? Pasakyti, kad man svarbu, kad jisai jaustųsi gerai.
Nes kai aš pasakau, kad man svarbu, tu tam tikrą dalim irgi gali prisimti atsakomybę, kad tą mano svarbumą ir lūkestį įgyvendintum. Įgyvendint, nes jo, tada... Tu turi jaustis gerai, kad aš jausčiausi irgi gerai. Ir toks gaunasi tokia, nu, nesąmonė. Bet aš Mindaugai, aš... Aš tokį žvėrišką dalyką darau. Jo, bet aš jaučiu tai vat tą priešpriešą, ką tu vat dabar pasakei, tą jaučiu, kad aš nebūtinai turiu tą daryti, prasme, aš, aš žinau, aš jaučiu, kad bet kokiu atveju tu... ne, palauk, kaip čia, ne taip, nu, ta prasme, aš jaučiu, kad taip nėra. Galbūt tu taip įsivaizduoji. Nu, aš tik kaip galimybę patikiu. Jo, bet aš jaučiu, kad taip nėra. Nu, tai liuks. Jo, man to sunkumo akmenų ant galvos neprikrauna kažkokių sunkių tai. Nes, pavyzdžiui, grįžtant prie verkimo, ar ne? Taip. Tai aš prisimenu dabar savo verkimo atvejus. Tai yra labai gera, kai tas verkimas yra priimamas. Ir jeigu mes esam žmonės, ir jeigu tu gali verkti vienas, nu, viskas ok, aš nesakau, kad ateiti ir ten raudot visiems ant pečių, bet tai nėra tas pats, kas verkti esant kažkam šalia. Nes kai tu verki vienas, tai tu tuomet kaip ir esi šalia pasaulio, šalia kitų, nes niekas kitas apart tavęs pačio to nepriema. Ir tai gali būti dėl daug priežasčių. Gal tiesiog nepasitaikė tuo metu žmogus, aš neabsoliutinu visai visų apsiverkimų, bet neseniai turėjau tokią patirtį, kuri man pačiam buvo staigmena. Ir tu joje irgi, man atrodo, dalyvavai, aš nežinau, ar nuo pat pradžių. Ir man buvo taip gera, ant tiek buvo gera, kad aš apsiverkiau. Lygioj vietoj. Tai. Dėl gero jausmo. Ir bet, kaip... Aha. Atsiprašau, kad pertraukiau, bet tu matai, aš dabar norėjau pasakyti kai ką dar prieš tai, kai tu pradėjai sakyti, bet dabar man tas gimė, kad aš kažkaip šitos du dalykus galbūt ir apjungčiau ir sujungčiau. Aha. Aš turėjau tokią patirtį dėl verkimo čia. Ja. Aš turėjau tokią patirtį gyvenime, kad vienintelį kartą gyvenime taip stipriai, ne vienintelį kartą buvo, gal keli kartai gal buvo, kada stipriai apsiverkiau, jau tenai jau baisiai, jau ten snargliai, kūkčiojimai, jau ten jau buvo baisiai. Patys stipriausi verkimai, kokius aš esu tik apturėjęs gyvenime, tai buvo prie vieno tuo metu artimiausio žmogaus, su kuriuo draugavau. Su ilgamete drauge, mergina. Tai aš su jie vat pajaučiau, kad nežinau, ar tai ištraukė kažkaip, ar kažkokia situacija buvo, ar kažkokia tema buvo, žinai, vat, nu, specifinė kažkas buvo. Kas iš manis ištraukė tai ir dėl tos situacijos aš galėjau taip stipriai prapliupti. Ir va dabar va prisimenant tave, kas buvo visai nesenai, tai aš iš tavęs lygiai taip pat pajaučiau, kad tau tų žmonių visuma, nes jų ten buvo tikrai nemažai. Galbūt lygiai tą patį sukėlė jausmą, kaip ir man tuo metu su vienu žmogum, žinai. Ir tu galėjai taip pat pasijausti, kaip aš tuomet pasijaučiau ir, nu, ir tau galbūt net nesvarbu, ar tai daug, ar tai ar mažai tų žmonių, ar vienas, ar du, ar ten šimtas jų. Bet man, pavyzdžiui, galbūt tas įsupranti, gal kažkiek, ar kažkiek tai svarbiau, ar kažkas, aš nežinau, nesu visų pirma viešai, žinai, kalbėjęs tiek, kad irgi tokios parties turėti.
Bet aš tą su to, būtent su to žmogum tuo metu pajaučiau, va, tai ką tu pajauti ir aš va, save, kaip prisimenu save. Tai aš, nu, aš tą patį jaučiu, va, kai tu va, tuo metu pravirkai prieš tų žmonės. Tai, nu, aš kažkaip sutempiu iš tos dalykus į vieną pasitengiu su jiems. Jo, aš matai, nežinau, tu nežinai, ką aš... kas tuomet buvo, kokia situacija. Tai man sunku patvirtinti ar paneigti. Aš galiu tik pasidalinti tai ir dėl ko dalinausi iš viso apie šitą verkimą, tokį patį naujausią, šviežiausią. Tai, kad... Uodai nekas. Tai... Kad... Kai mačiau žmonės, dėl ko aš tuomet ir pravirkau, kas tokio gražaus buvo. Kad žmonės klausė. Kad žmonės girdėjo žodį, sakinį, žodžius, kuriuos sakau. Ir jie atrodė labai atviri tuo metu, tai galbūt aišku ir mano paties būsena tai man sukėlė. Ir kai įvyko tas jausminis, vat, nu, tas lūžis, kai pajaučiau, kad aš tiesiog negaliu savęs laikyti kažkaip, aš turiu džiaugtis tuo jausmu, kurį išgyvenu ir tas džiaugsmas pasipylė ašaromis. Fuh, tai... Ir aš, man patvirtinimas žmonių buvo, kad aš mačiau jų akise irgi džiaugsmo ašaras, liūdėsio ašaras. Mhm. Mačiau visą spektrą žmonėse, mačiau, kadangi turėjau tokią privilegiją, pavadinkim, būti, stebėti juos visus iš vienos pozicijos. Tau buvo suteikta privilegija pajausti su tais žmonėmis ryšį. Jo. Ir per tą ryšį. Ir būtent ryšyje ir nutiko. Susijungimas įvyko. Taip, ir tai kadangi buvo itin gražu. Ir tie, kas tai pajuto, labai aiškiai matėsi. Tie, kurie leido savo tą išgyventi. Aš nuoširdžiai buvau stipriai susigrūdinęs. Aš ta prasme atvažiavau šiek tiek pavėlavęs tada. Ja. Nes nespėjau iš kito užsiėmimo. Aš tada atskubėjau ir tu tada po 5 ar 7 minučių pradėjai kalbėti apie tos dalykus, nuo kurių pravirkai. Yeah. Ir mane tą pačią sekundę, kai aš pajaučiau kitą gaidelę tavo balse, kitą natą, mane tuo metu užgrebė taip stipriai, nežinau čia kas kaip ten suveikė. Bet suveikė stipriai ir aš iš karto tą pačią sekundę man suėmė, žinai, ir aš visiškai negalėjau užlaikyti ir aš norėjau kažką pasakyti, bet taip ir nepasakiau šito, žinau, kad vos tau pirmam žodėliui ne ta nata, kai išgirdau ne tą natą, iš karto man suėmė iš vidaus, tai surezonavau stipriai, tiesiog. Tai va, tai... Ir atsiprašau, dar pabaigsiu sakyti, norėjau pabaigti dėl to. Dėl to, kai sakei, noriu pasakyti, kad tu labai puikiai užbaigiai pradėdamas savo mintį dėl šito, nes aš galbūt to ir nepasakiau, kad tuo metu aš buvau išgirstas to žmogaus, žinai. Mane išgirdo, aš va to nepasakiau, nes nedėjau matyti iki to mintyse, kad mane išgirdo, ko galbūt iki tol nei ir buvo man, žinai, taip nu, kad mane taip priimto. Ir aš, kai buvau priimtas, man pasileido visi snargliai. Yeah. Ir viskas pasileido. Emociniai, fiziniai taip. Dalykai, ta prasme, viskas. Tai ten buvo taip stipru, kad, nu... Tai, nu, tai va, tai aš galbūt apie dėl ko visgi kažkaip taip lengstu į tą pusę, kad mes kalbam apie mūsų dviejų draugystę. Man taip formuojasi toksai. Nenoriu, kad tai, bet nu, nenoriu ištemti, kad būtų 2 valandų taip, pokalbis, tai aš taip į to galbūt apsiribuosiu. Galbūt galėsime kitą kartą padaryti. Tai kalbant apie draugystę, aš galbūt keliu savo, nežinau, tokius, nu, aš čia svaigstu dabar truputį, nes aš savo kažkių lūkesčių nekeliu iš tikrųjų. Bet kai tu pasakoji, kaip pavyzdžiui,
kai tu nežinai kažko, tai kaip ir sakoma, nežinai ir galvos neskauda. Mhm. Bet kai žinai, kad draugui, kuris tau yra artimas, jisai negali kažko išgyventi, mhm. nes aš suprantu, kad tai nėra mano atsakomybė. Nes tu pats renkiesi, ką išgyventi šalia manęs ar ne. Bet tuo pačiu žinau, kaip yra gera, kai gali būti ir savęs neriboti. Ir tiesiog būti ir turėti va, žmogų ar vieną ar du, kurio atsako nebūti nu, tokiam tantos ribos, kad o kaip jis čia dabar, o kaip čia bus dabar. Taip, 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 tiesiog taip, leisti taip, taip. Savo būti, kaip tau būnasi. Ar tu nori dainuoti, ar tu nenori dainuoti, nori verkti, ar nenori verkti. Tai iš tos pusės, čia toksai dabar grinai jau, kad aš aišku žinau, kad nieko padaryti negaliu. Aš galiu tik karksėti, blevizgoti, pasakoti. Bet noriu pasakyti, kad iš manęs tu visą laiką turėsi tik tai palaikymą. Aš kartais galbūt tikrai būnu kritiškas tam tikrais atvejais. Ten užkabinu kokią detalę, pradedu krapštytis, nes, bet ne dėl to, kad aš galvoju, kad tu darai kažką blogai ar galėtum daryti blogai ar kažkas netinkamai. Bet todėl, kad man tiesiog patinka, aš pastebiu ir man patinka pasidalinti to, ką pastebiu. Tik tiek. Ir dėl to aš žinau iš asmeninės patirties, kad tie pastebėjimai kartais būna žmogui labai asmeniški. Ir tuomet, kai žmogus paima asmeniškai, jie gali ir užgauti, gali ir nudžiuginti, visaip gali būti. Aš manau, kad... Bet mano tokios intencijos nėra. Manau, kad... manau, kad man asmeniškai, kaip ir su visais žmonėm, taip ir su tavim, tai visų pirma, norėjau pasakyti, kad jaučiu tavo, iš tavęs šituos dalykus jaučiu ir noriu padėkoti už tavo tą priėmimą ir už viską, ką tu pasakėjai ką tik. Yeah. Tai nuoširdžiai, ta prasme, visaip kaip, čia visų savim dėkoju už tai. Ir kitas dalykas, ką norėjau pasakyti, tai galbūt man asmeniškai reikia laiko šitam man pačiam, žinai, ja. su šituo supratimu, pajūtimu ir viskuo, galbūt su to žmogumi, su kuriuo vyko tie stiprus dalykai, gal kažkiek tai mažiau to laiko reikėjo, su kitu dar kitaip ir manau, kad man reikia tiesiog laiko viskam, kaip ir visiem, nu, ta prasme, čia visokiem dalykam reikia laiko, nu, čia kaip mėgstu vadinti mazgėliais, žinai, vat pavyzdžiui, yra koks mazgas užsirišęs, kurio tu nesupranti, kaip išnarbliot, nu, tu ką tu darai, tu atsisėdi ir žiūri tą mazgą, žinai, tu pradedi narbliot. Pradedi krapštyti, tai aš va jaučiu, kad esu to mazgo krapštymo procese visam. Mhm. Ir aš jaučiu, kad nemažai aš prakrapštis, aprasme, esu šitą dalyką, žinai. Yeah. Ir aš nežinau, kada tai bus, ar iš vis bus, žinai, bet aš jaučiu, kad aš esu tame progrese. Yeah. Ir tas progresas man labai patinka, aš jo mėgaujuos, aš mėgaujuos visų pirma tuo keliu, man jis labai kelia didelį, aprasme, jis man labai didelį diskomfortą kelia vidinį kartais, kartais tokį stiprų, kad aš noriu tylėti ir dengti iš kambario. Yeah. Bet pasirenku būti, nes žinau iš ankstesnių treniruočių, kad kuo tu labiau suplėšis raumenis, to paskui tavo toks didesnis. Yeah. Tai čia apie emocinį raumenį, žinai, yeah. Tik suprantu, kad ne ką ten ir skiriasi tas neįsivaizduojamas pasaulis nuo įsivaizduojimo, tai tą emocinį raumenį kuo labiau paplėšau, žinau, kad jis man didesnis bus kitą dieną, už savaitės, už mėnesį, už metų. Už 2, už 10, už 100. Tu kaip pripratini toleranciją tam tikram diskomfortui. Jo, tai vat nedingstu tom akimirkom, pasilieku. Ir anksčiau, vat, jeigu lyginant mūsų pažinti pirmais metais, antrais, aš nežinau, ar esu tau sakęs gyvenime,
šitą, bet kadangi esu dabar kaip šiuo metu esu kaip atversta knyga ir to mėgaujuosi dabar žiauriai. Ir įdomiam formate tą darau, nes pirma, nu, ta prasme, įrašinėjom viską ir aš tau už tokius dalykus sakau. Pažiūrėk, dar įrašinėjom. Tai... Pažiūrėk, nes čia, nes čia neskeikus dar geri dalykai vyksta dabar. Pas, įrašinėjom. Labai gerai. Tamsų mūsų beveik nesimato, bet... Tai aš manau, kad nesmėčinai. Ja. Nes vis tiek ne prie veidų čia prikištos tas kameras. Tai va, aš galiu pasakyti, kad pirmais metais, nežinau, gal iki kokių, iki trečių pažinties metų, aš tave nuoširdžiai norėjau pasiūsti. Taip toli, žinok. Kad ką čia ir tu būtum grįžęs iš to. Į vienutę. Į vienutę aš norėjau tai pasiūsti. Bet kaip ir sakiau, aš ir mokyklos laikais nesuprasdavau, kas su manim vyksta, bet aš išbūdau su tuo. Tai ir tuo metu nesupratau, kas vyksta, bet aš norėjau išbūti su tuo. Ja. Išbuvau, aš jaučiau, kad užkočiau tą emocinę bickę. Pripratai. Suprandė. Ir dėl to nuostabiai jaučiuosi. Ir dabar galiu apie tai su tavim kalbėti. Ta prasme, aš jau vien čia man yra toks tokia didumo pasiekimas, kad aš galiu pirmą nežinau, kiek tų žmonių matys, nors ir vienas matys. Milijonas. Milijonas. Nors ir milijonas. Tai tūkstančių milijardų. Paralelinių. Iki šitos vietos tikriausiai nedaug kas klausys. Paralelinių žmonių. Nu, išlieks stipriausiai kaip ten gamtos dėsniai. Taip. Tai jo, ir man labai, nors nul žmonių bus, dabar aš tau šitą sakau dabar, jo, kas tai ir svarbiausia. Mes čia kalbam dabar. Mes čia kalbam, pradėkim nuo to. Nu, tai. Jo, aš tikrai pirmą kartą girdžiu ir pralinksminu. Taip, čia buvo irgi kažkur giliai stalčiukai dėtas, matyt, laukia savo momentą. Tai jo. Nebežinau, ką norėjau pasakyti, bet... Pirmais pažinties metais, tai esam ir apie tai kalbėję anksčiau. Mhm. Tikrai prisimenu, kad buvau tam tikrais atvejais įkyresnis. Ir šiaip, kaip savybė pas mane buvo, aš ją vis dar dabar pastebiu, karts nuo karto, kuri pasikartoja, tokia pasikartuojantis modelis, kai aš nejausdamas nusprendžiau žmogų, ko jį tuo metu reiktų pamokyti, kai jis net nei klausė, nei prašė, nei norėjo, nei... Mhm. Ir čia tokia atsilidi riba tarp to tiesiog pastebėjimo ir atspindėjimo ir intencijos pamokyti kažko tai. Tas dabar nutinka itin retai, anksčiau būdavo 90% mano inicijavimo pokalbio, tai taip yra naip, trečiai, ketvirtai, aš žinau, ką reikia padaryti. Nuo to, aišku, ir pats nemažai nukentėdavau, nes tai, ką mokai, turi ir kaip ir... Jeigu, nu, pasakoji, kaip reikia, tai tu turi taip ir, kaip ir gyventi pagal idėją. Nu, šiaip, jeigu gydytojas, sakytum, pasakoja, kaip gydytis, o pats serga nuo ligų, kurių moko išvengti, tai toksai ir gaunasi, kad kuo tu daugiau mokai, tuo pat save labiau statai tokią padėtį, kur tas išėjimas ir ta tokia laisvė ir nebaimė ir jinai yra tokia suvaržyta. Aš kaip suprantu, sukurdavai veiksmą. Į baimę save pastatai tokį. Ir gaudavai atoveiksmį. Nu jo. Tokį biškį, kaip sakyti, ne biškį, nu, paprasčiausiai atsimuždavo to tie dalykai. Taip. Mm. Tiesiog susikuri savo vaidmenį, dėl kurio paskui turi dirbti. Mm, jo. Tik tai, kad pats to vaidmens savyje nepastebi, o kituose pastebi. Mm, jo. Ir kol to nepastebi, tada būna daug įtampas, nes tie žmonės, jie, nu, jeigu tu ateini nenuoširdžiai, tai nenuoširdumą ir gauni. Nu, kaip tik, jeigu ateini nenuoširdžiai, gauni ne tai, ką žmogus iš tikrųjų norėtų galbūt su tavim aš nenuoširdumą, o jisai gauna tiesiog, gauni skydą, atsimuši apsauginį skydą, kuris nutrenkia elektrą. Tai manau, kad nenuostabu, kad norėjai mane pasiūst, nors aš to visai iš tavęs ir nejaučiau puikiai maskavai. Įvaldęs buvo, ne šitą? Įvaldęs buvo į maskavimo meną. Jo, aš kažkaip visą gyvenimą toksai
nuo mažiuko dienų jau buvau matyti valdęs, kad reikia slėpti tam tikrus dalykus, kad išgyvenčiau. Tai yeah. Užslėpiau ir tai pavyko. Gerai, klausyk. Klausau. Dar tada tau klausimėlį turiu. Mm-hmm. Nu, šitą atitolkim, čia apie viską neprišnekėsi. Ne, tokius galim užgrėpti tiesiog, žinai, tokius. Yeah. Labiausiai tau rūpimus, nes aš kaip ir aš tai galiu iki ryto sėdėti, bet galbūt jau tau perleidžiu šitą, žinai, kas tau labiausiai. Ne, aš galvoju, kad neužsitemti. Aš sakau tau, kad išsirinktum, aš tau palieku laisvę rinktis. Gerai. Ir tu manęs klausk, nes aš galiu kalbėti iki ryto, bet dabar mes to nedarysim. Prizuminu. Gerai. Ja. Mano klausimas tau būtų iš to, kiek tu save išgyvenai, va, turi kažkokių tai modelių, kurie tau veikia save išgyventi emociškai, fiziškai. Kaip manai, koks dalykas kaip įrankis, nežinau, kaip modelis, ar esi apie tai galvojęs ir dabar gali pagalvoti šiek tiek. Tave veikia gerai, tu kaip ir nuo to gauni pasitenkinimą, bet po to nukenti per kažkur, nu, pastebi, kad tai tuo pačiu ir gerai, bet tuo pačiu ir kenti. Ar yra toksai paradoksalus, kaip pavyzdys, aš gal pavyzdį paprastą duosiu, alkoholis tiesiog, nu tai yra kaip įrankis. Taip. Nu, čia atsigėriau gerai, bet iš tikrųjų po to kenčiau, pakmėlas būna. Čia toks biškį iš materialių dalykų. Jo, tai gal yra iš materialių kažkokių dalykų, gal yra iš emocinių. Jo. Bet kadangi žinau, kad negeri, narkotikų nevartoji, tai vat įdomu, iš kaip, ką pastebi tokio viduje, savyje, ar pastebi, ar jeigu norėtum ir galėtum. Aš sakau, aš jaučiuosi, kad mes būtume pasirašę scenarijus, susikūrę šito vietoj, nes tau beklausiant, aš jau esu apie tai pagalvojęs, ar tai šiandien, ar tai vakar. Vat matyt, mūsų kažkokie tai energetiniai pasaulėliai biški susilietė, užpakaliukų žandukais buvo. Tai apie tas pačias kaukas galėčiau tau pasakyti dabar. Nes aš jas vis dar kartais tobulai naudoju. Ir ta prasme, nestojim, žinai, su visais. Yeah. Savo gyvenime aplamai aš tai naudoju. Ir man tai pavyksta puikiai, idealiai, nes esu visą gyvenimą, nu, ta prasme, praktikantas šitų dalykų. Yeah. Ir po to aš lygiai taip pat idealiai išsenku. Mm-hmm. Emociškai, žinai, ir pavadinčiau tą nukentėjimą tuo išsekimu. Kas nėra blogai, nes aš paskutiniu metu savo gyvenimo metais paskutiniais dviem galbūt, va taip aš vis atsakau tos du. Yeah. Tai leido pamatyti, iš kur tas nuovargis, leido taip patyrinėti ir suprasti tai. Ir esu tam dėkingas. Nes dabar man išeina užbėgt kaukės panaudojimo veiksmo pradžios, pavadinkim šitaip, žinai, ir išeina pamatyti, vat, kodėl aš norėčiau užsimesti, vat šitą gražią raudoną raštais išraižytą kaukę būtent šitoje situacijoje. Ir aš suprantu tai, perdirbu, suvirškinu. Ir aš galbūt esu dabar tam laikotarpiu, kada aš ją naudoju, bet tuo pačiu metu ir analizuoju, kodėl naudoju, aš leidžiu tam vykti, bet aš iš to mokus tuo pat metu. Tai neskubi, žodžiu, pulti dėtis kaukės, o pabūni prieš tai ir... Aš galim pasakyti taip, aš pabūnu prieš tą momentą užsidėjimo, pavirškinu dalykus, tada užsidedu. Ir
Ir tada save stebiu, ką aš veikiu su tą kaukę. Yeah. O pavadinkim šitaip. Vat pas mane gyvenime šiuo metu būtent va taip vyksta dalykai. Yeah. Jo, tai kartais ir nereikia užsidėti. Va pas mane dabar šitas vyksta su pykčiu. Aš va dabar, man užtenka tik tai jam užbėgti už akių, už to pykčio kaukės ir ne visada pavyksta, bet dabar tas procentas yra tikrai nemažas, kokį 80-90%, kada man nebereikia net tos pykčio kaukės. Aš suvirškinu informaciją, žinai, perdirbu ir nebeužsidedu jūs. Tai kaukė, aš truputį pertrauksiu, kaukė tu aplamai traktuoji kaip tokį, yra tavo neutrali būsena, kažkokia kaip tu ją išgyveni, ir kaukė tuomet, kai tave užvaldo kažkoksai, ar tai emocinis, ar tai nežinau, kaip dar, emocinis kažkoksai, tai ar psichologinis, socialinis kažkoksai išgyvenimas. Ir tu atitrūksti nuo tos tokios neutralios ramybės būsenos ir šokiai kažkokį vaidmenį, kurį išgyveni pagal tą situaciją. Ar teisingai supratau, ar ne visai? Aš galbūt pabaigsiu mintį, aš iššokstu į tai ir aš, kai iššokstu, aš jau žinau, ką aš sakysiu ir kaip reaguosiu. Ai, atpažįsti jau. Aš tą prasme jau žinau kiekvieną savo tolimesnių toj situacijai veiksmų žingsnius, žinai. Mhm. Ir tai, man rodos, kad apie tą patį, žinai. Jo. Tai aš jau žinau tą modelį, kaip aš veiksiu, tą prasme. Ir, tai aš vadinu kaukę, žinai. Tai. Taip. Tai jo. Tai va tą pavyksta nenaudoti. Jeigu apie pykti kalbam. Ok. Mhm. Na, aš tai dabar, žinai, man toksai tau kalbant. Mhm. Toks šovė galva. Mes ir šiaip šnekam, tikrai nemažai šnekam. Nemažai. Jolab dabar kas rytą tai mankštai, ypač nuotolinio, tai būna pašnekam. Būna plepuliai. Bet kiek yra dalykų, kurių aš apie tave vis tiek nežinau? Kiek yra dalykų, kuriuos tik paklausę specifiškai turiu galimybę susipažinti. Nors kartu ir priemu, kad tai yra šiuo metu ir po dienos arba po dviejų gali būti kitaip. Lygiai taip pat kaip ir man. Visaip galima. Jo. Bet tai va tas tokio, nežinau, tai nėra kažkoks tai fainumas. Bet toksai labiau kaip, ta žinai, tiesos veidrodis, kad žiūrėk, šalia tave žmogus sėdi, su kuriuo tu 10 metų esi pažįstamas. Mhm. Ir tu apie jį nežinai dalykų, kuriuos jis dabar realiai išgyvena, galbūt ne kasdien, bet tai yra jo toks domėjimosi sritis savęs pastebėjimo toksai aspektas. Ir tai va tas toks įdomus dalykėlis. Ir aš gal tada, žinai, kaip apviniojant viską, jau bent jau šitą pokalbį, paskui tikriausiai dar kalbėsim ir nuvažiuojant. Jo. Bet šito va filmavimo specifiškai targui. Apviniojant, tai man tada klausimas tavo toksai. Provokuojantis, gerai? Gerai. Kuo aš tau kaip žmogus, ar kaip draugas, kadangi čia apie draugystę šiek tiek netiesiogiai buvo, taip kartais ir tiesiogiai, labiausiai užknisu. Net atsirūk norėjau, bet norėjau. Gerai tą prasme, taip op, aukštyn, žiūrėjau vėl. Labai nefainas jausmas. Tai vat galim čia ir įžangą tokį. Nu. Kur tu galvoji, taip, mintėm, taip vėl tu durns. Šitų atvejų dabar jau yra retai šiaip, jeigu vat palyginus, kaip būdavo anksčiau. Nes anksčiau tai
tu pas mane atvažiuodavai. Aha. Aš nenorėjau, kad tu atvažiuotų. Negalvojau, kad gyvenime aš to, kad nors šitą pasakysiu. Bet taigi aš klausdau visą laiką. Aš būtau baisulingai, man dangus žmogus tuo metu. Įsivaizduodau, kad reikia būti man čia baisiai dabar, man da geriau pasakytau. Taip, galiai, Mindaugai. Atvažiuoti, mėgoti ir atsiprašant, knysti man protą tas tris dienas. Čia apie pačią pradžią kalbant, Mindaugai, taip nebėra jau. Nusiramink. Oi, geras. Geras, ne, atrodo, kaip ja. Dien, taip naujien, taip pirm kartą. Taip. Jo, tai, nu, aš manau, kad... Aš manau, žinai, aš manau, kad... Iš dalies atsakiau tavo klausimą, bet... Dabar tokių momentų... Dabar, jo, dabar aš bandau ištemti iš savęs tą atsakymą, tai... Galėčiau pasakyti, kad būna tokių momentų kaip anksčiau, bet nu, anksčiau tai būdavo baisiai, bet dabar būna užkabinintų tokių dalykų, prie kurių aš galbūt, ar tai galbūt norom ar nenorom, bet stengiuos, nepamatu arba stengiuos, juos galbūt net neleis, žinai, ir tu vat, yeah. su savo pasigilinimu į tam tikrus dalykus tai palėti. Kas yra skausminga. Yeah. Ir galbūt ta emocinė bitskė gal pas mane jau, nu, žinai, užkočiota. Yeah. Bet galbūt tavo apimtis tos bitskės didesnė ir man tavo tą patį svorį ir sunkiau iškelti, žinai. Yeah. Ir aš bekeliant pakeliu žiūrint tą diskomfortą. Yeah. Ir jaučiu, kad negaliu padaryti net vienos serijos, žinai. Yeah. Ir aš taip nenoriu daryti. Yeah. Ir, bet stiek stengiasi daryti, kaip aš anksčiau treniruodavau, ta prasme, kočiodavau aš tą raumenį, plėšdavau viską ir žinau, pavyzdžiui, žiūrė šitą svorį, nu jaučiu, kad aš nepakelsiu, nu aš net nebandu, nu žinau, kad aš nepakelsiu, ta prasme, yeah. Bet aš tiesiog biškį mažesnį užsimetu, nu ir aš po pusės metų aš su to svoriu, kurio nepakėliau, dirbu, nu tai, žinau, yeah. Tai čia lyg tas pats būna tokiu momentu. Tai va tas, va, tu ir manis klausi, kas yra dabar, kom tu mane labiausiai užknysi. Yeah. Šitą klausi iš esmės. Taip. Tai va ir yra tas, kad kai kuriom temam, iš esmės tau manis net nėra įmanoma užknysti. Tu tiesiog biški palėt, kai ką suvirpini ir aš savai užknysiu su tuo, nes aš nepriemu, aš galbūt net nemoku priimti ir suvirškinti tos informacijos, kurią aš tada iš savęs pajaučiu. Jo, pajaučiu. Bet aš žinai, ką aš girdau. Na. Ir paneik, jeigu klystu, bet tu labai tokį gražų man dalyką, kurį aš galėčiau atkreipti dėmesį daugiau pastebėjai ir pasakėjai man, kad iš tikrųjų viskas mūsų gyvenimas mums patiems nutinka savo laiku. Ir mano gyvenimas nėra lygu tavo gyvenimas per patirčių prizmę. Kurias patiriant atėjo kažkoks išmokimas, kažkoksai tai kažkokia vizija, kaip vienas ar kitas kažkoks mintis ar idėja, ar tai kažkas nesvarbu kas. Ir aš pastebėdamas tavyje save tam tikrose situacijose, kai kažko ieškodavau, kažkas man būdavo įdomu. Ir aš tada užbėgu už akių tavo paties tam tokiam savilaikiam patyrimui. Ir tau pradedu ten varažint, mėtytis savo kažkokiom tai išvalgom. Ir tu toksai, nu, palauks, leis tu man ramiai, aš viską suprantu, viskas ateis, tik tai duok tu man laiko. Čia galima, jeigu būtų aiškiau, pavyzdžiui, lygis taip su tais pačiais svoris pirmės, aš jau norėjau sakyti šitą pavyzdį. Ja. Kad iš esmės kaip ir fiziniam pasaulyje,
kai mes sportuojam, tai iš esmės tu stipresnis esi fiziškai. Ir kaip kalbėjom, ir kai kartais juokiamės šitoj vietoj, kad nu, aš tave juosi ir aš tave galiu pasivyti. Bet tu visada reikia atitrūkti ir tau reikia dirbti šitoj, kad aš tavęs nepasivyčiau. Tai šitoj vietoj aš galvoju lygiai apie tos pačius emocinius raumenis, jeigu tai pavadinkim. Tu gaunėsi kaip mano pasaulyje sunkesnis emocinis svoris, kurio aš negaliu pakelti. Ir tu man jį bandai, tarkim, aš... O aš tau jį užmetu, o tu man jį užmeti ir davai kelk, žinai. Yeah. Tai vat aš, jo, vat tą norėjau atspindėti, ką tu ir sakai. Yeah. Tai jo, aš kartu taip jaučiuosi. Tai jėga, kad pasakai. Jo, bet aš vat noriu atspindėti, kad aš taip jaučiuosi ir man galbūt sunku ir galbūt prastai tuo metu jaučiuosi, bet tas sunkumas ir prastumas man patinka, nes aš jaučiu, kad esu giliai viduje, nežinau, ar sado, ar kaip ten tas, kur... Sado mazochistas. Sado mazochistas, nes man patinka savo skausmą kelti visom prasmėm. Gerai. Tai manau, kad va tas, kad va tavo mano savybė, negaliu sakyti, išgelbė mūsų draugystę. Ar aš kažką tokio norėjau pritem... Gali būti. Gali būti, gali būti, nežinau. Aš tai tikiu, kad nėra nei vienos, nei blogos, nei geros savybės. Jo. Tik tai taip, kaip žmogus tai išgyvena. Ir vat, nu, galima sakyti, nu, vat, toksai galėtų būti pavyzdys, kad jeigu ne tavo sadomazochizmas ir kentėjimas, tai mes būtumėm prieš 7-8 metus išsiskirstę. Gali būti šiai taip. Nes būtum sakęs, pašol von. Užtenka man tavęs gyvenime. Gražiai kalbant, stengintis gražiai kalbėti. Eik čiuošk vamžiais. Čiuošk, trinku rūrą į asfaltą ir smėlį. Kaip tik to. Lyg basas per konkorėžis. Bučiuok skrūsdės. Dar druską jėgis. Ir užpilk actą. Valgyk žvyrą. Norėjau pratesti, bet gal užteks pavyzdžių šitoje. Oi, užteks. Net nupurti. Jo, vėsuo, ką darosi. Na, žinai. Tai ką, tai Arnoldai? Taip, Mindaugai. Taip neskubant. Pagalvoja. Ai. Koks Mindaugai iš Mindelį to vadinti? Tai taip Mindelį. Taip, Arnelio. Na. Manau, kad paskutinis arba beveik paskutinis, nežinau, į kur tai nuves, klausimas tau. Ar yra kažkas, ne tai, kad yra, o kas yra dar kažko tokio, ką galvoji, kad norėtum pasidalinti va dabar ir kad tai liktų šito pokalbio formate, šito pokalbio laike, šią akimirką. Šią akimirką. Ja. Du dalykai yra. Du. Vienas buvo, o kitas ką tik gimė. Tai pradėsiu nuo to, kuris buvo. Tai kadangi vakar važiavome pusmaratonį, tai bevažiuojant kalbėjom tokią temą, kad tu sakei, kad tu nesupranti, kai žmonės tau sako, ne tai, kad nesupranti, bet savaip supranti, kai tau žmonės sako, kad tau gerą, ta prasme, jiem, kad gerą, tarkim, stovimą, ne? Kažkaip taip, kai atspindi šitą dalyką. Ai, jo. Nu, jo, buvo tas temykė tokia. Buvo temykė. Jo, tai aš vis pirma, tada man atrodo, nepasakiau šitą. Ir aš prieš tai temai gimstant norėjau tą atspindėti. Kad aš taip jaučiuosi ir galbūt net anksčiau, gal ne to pusmaratonio metu, bet norėjau tą kažkaip atspindėti ir pasakyti, kad ties čia mūsų suvokimai biškiai kažkaip skiriasi, nes aš tą sakau su šiek tiek tokia intencija ir tas man, žinai, šiek tiek, vat, kaip tu esi pasakęs, kažkaip kitaip aš tai priemu, žinai, ir... Yeah. Ir jo, bet kaip tu aiškini, kaip tu supranti, žinai, tai...
Tai man grinai va, tas visas suėjo į tuos žodžius, va, jeigu aš dabar tau sakyčiau ir aš noriu tau pasakyti, kad man geras su tavim, žinai. Jo. Tai va, tas va, mano žodžiai grinai va, yra iš tavo to supratimo ten, kur šiek tiek kažkas kitai, bet iš esmės tas pats. Taip. Tai va, tą noriu pasakyti ir pasakiau. Va dabar. Jo. Jo. Tai čia vienas dalykėlis, o kitas, nežinau, kiek žmonių čia klausys, bet tikiu, kad klausys kažkiek. Kažkiek klausys, mano mama klausys gal. Tai, nu, čia toksai, kaip sakyti, fanas. Fanas numeris vienas. Numeris jau čia labai jau aukštas numeris. Kaip ten super fanai, kaip būna. Super fanai, taip. Kur plakatus ant sienų klyvai. Tai vat iš tų žmogeliukų ir galbūt į tuos pačius žmogeliukus ir kreipiuosi dabar. Kad pavyzdžiui, aš esu, mane galima rasti ir tam pačiame, iš esmės tai Facebook'e, vardu pavardė. Arnoldas Eimontas, nuotrauka nespalvota, žiūriu į dangų. Į viršų galbūt ne į dangų, nes ten viduje buvau tada kambarį. Ir absoliučiai bet kas iš tų visų 8 milijardų žmonių, kurie dabar egzistuoja. Bet kas, aš jaučiu va tokį norą, kad noriu pasidalinti, kad bet kas gali, žinai, man bet kokiu klausimu ar nesvarbu, bet kuo parašyti ir tiesiog ar tai paplepėti, ar tai pabendrauti, ar tai pasidalinti kažkuo. Aš su malonumu visu savimi esu, jaučiu, kad galiu išgirsti. Aš tą noriu pasakyti ir jaučiu, kad galiu tuo dalintis, tuo noru išgirsti. Tai jau da. Tą norėjau atspindyti. Tai va, čia šitie yra du dalykėliai, kuriuos norėjau pasakyti. Jėga. Tai aš galbūt pamindamas šiek tiek savo vakarykštį pasakymą, bet kartu ir patikslindamas, tai žmonės nežinojo, apie ką mes ten vakar kalbėjom, bet nežinojo. Tu žinai. Jo. Tai aš manau, kad gali būti su žmogum tiesiog gera. Jo. Aš tuo tikiu. Ir nereikia tam jokių patikslinimų. Bet manau, kad labai dažnai tai kaip ir paklausimas, tiesiog kaip ir vakar pavyzdį, kaip sekasi. Taip. Jisai labai dažnai yra sakomas iš automatizmo, ne iš to, kad iš tikrųjų tam žmogui buvo gera su tuo žmogum būti, o tiesiog jam yra gera ir jisai pasako man gera su tavim, nes jam tiesiog gera. Arba tai yra toks labai didelis noras, aš pavyzdžiui savę dabar jumu, kaip pavyzdį, tai yra labai didelis noras ir galbūt kažkoks įsivaizdavimas, kad aš turiu tai garsiai pasakyti, nors tu tikriausiai tai jauti, kai aš būtų su tavim, kad man geru su tavim. Taip. Nu, tikriausiai tai jauti. Ja. Bet man galbūt yra iš kažkur išsirašęs įsivaizdavimas ar kažkas tai susikurto, kad aš turiu atspindėti tai garsiai, žodžiais, ar tai kažkaip tai, žinai. Ja. Nu, tai va, šitą vietą, kad matai, turi išsiskinti. Nieko blogo nematau ir gera žinoti, yra gera žinoti, kad kitam žmogui su manimi gera. Gera žinoti, suprasti, kad esi tas, su kuriuo žmogus jaučiasi gerai. Man atrodo, visi mes džiaugtumėmės tai išgyvendami. Tai čia labai didelės vertybės gyvenime, čia labai didelė, kaip sakyti, džiaugsmai ir malonumai gyvenime turėti kažką, kas tave išgirsta taip. Nuoširdžiai. Taip. Tai va, o kas dėl parašymo, aš dar taip irgi pačiam Arnoldui, tai tikrai paimkit ir parašykit. Ne kažkokiam senam draugui, kuris ir taip turi jūsų kontaktą jau ir gali jums paskambinti. O susiraskit naują kontaktą, Arnoldą. Arnoldą Eimontą, facebook.com. Aš nei dirbu, nei kursų baigęs,
bet galiu kaip psichologas ir psichoterapeutas pasakyti, kad viskas, ką galbūt kalbėtume, ir liktų ten, kur kalbėtume. Va, tai čia tai geras. Ten, tas ten būtų Messenger programėlė, matyti. Reiškia, visas pasaulis žino. Nes Facebook'as nutekintų duomenis. Tai Facebook'as jau ten lykina, paskui pardavinėja viską. Tai. Arba galėtume kitom formom tą patys papirinį laišką, jeigu šiek tiek nori saugumo, arba gyvas pokalbis irgi būtų visai variantas ateiti, pavyzdžiui, taip, nusiskenuoti, kad neturėtume jokių technologijų. Absoliučiai jokių, jeigu yra tokia baimė, žinai, kad gali kažkas tai kažkur nutekinti. Ja. Praeitume pro skenerius, tada būtume be jokių technologijų. Jo, aš esu pankstu džiauriai. Aš tai galvoju tiesiog pasiūlyti stikt. Čia skeneriai, robotai, nulešai, negyvenama sala. Opa, jau žinai, be ryšio, atima viskas, pasą sudegina. Sėdėm, va dabar jau galim pakalbėti. Va dabar mes galim pakalbėti. Va dabar jau kalbam. Jo, čia biškis pankstam, bet jo. Gerai. Žinai, jaučiu, reikia baigti ne tik tai dėl to, kad užtenka dėl to, kalbėti, kad, bet dėl to, kad ir šalta dar. Mūsų kūnai atvės. Ir aš nebegalėsiu užmigti. Ir mes turėsim sunkumų miegant, ir mums dabar reikia šūtint prie laužo ir kaitint savo jo kūnus. Gerai, tai taip. Aš net nebežiūriu tą pusę, nes mūsų nesimato tikrai čia menki siluetai, matyti tik tai kažkas ten. Kameros appsą per laikrodį ir valandą 6 nufilmuota, esam šešėlyje. Atsisveikiname su savo mylimai žiūrovai. O žiūrėk, gal pabandom pamojuoti, gal kažkas masi. Ne, žinok, čia, ne, čia medžių, prastai, ne? Medžiai. Aš manau, kad jeigu turime mes garsinį medžiagą ir čia manau, kad yra svarbiausia. Taip, čia yra. Ir mūsų nuostabus balsai. Manau, kad nuostabusis Mindaugo balsas jums seka labos nakties ir gero gyvenimo. Gyvenkite laimingai, mėlyje. Nuostabusis Arnoldas nuostabiam Mindaugui pritaria. Ir linki to paties. Per amžius visada. Ir dabar. Ir niekada. Ate. Aš sakysiu, palauk, nespausk. Ate.